Treneri, fantastiška rungtynių pabaiga, iškovota pergalė. Kaip jūs manote, kas lėmė, kad jūsų komanda taip gerai sužaidė rungtynių pabaigą? Aš džiaugiuosi, kad komanda kovojo iki galo ir, kaip sakant, kabinomės iš paskutinių ir pavyko už to šiaudo išsigriebti. O pirmoji pusė, tai Prienai visada taip žaidžia ir jie tikrai įvėlė mus į savo žaidimą ir mes dėl to skaudžiai kentėjom. Antroji pusė gal šiek tiek pradėjom žaisti greičiau, kažkiek pataikėm savo kelis metimus ir pavyko sugrįžti į rungtynės. Treneri, per pirmąją mačo dalį daug problemų pridarė Artūras Valeika. Ar vienas iš pagrindinių uždavinių antroje mačo dalyje buvo jo neutralizavimas? Kalbėjom, Artūras gerai jautėsi, kaip sakant, išnaudoja mūsų gynybą. Bandėm pakaitėliuoti gynybas, gal jis ir pats šiek tiek pavargo, bet be abejo mes labiau susikoncentravom ir su juo, ir su kitais žaidėjais. Ir pradėjom nuo gynybos ir grįžom į rungtynės. Donatas Tarolis vėl pataikė metimą, kuris na, šį kartą išplėšė pratesimą, prieš tai buvo išplėšta pergalė. Ko tai galima paaiškinti? Na, kažkoks šeštas jausmas aplankė prieš tą minutės patraukėlį ir pakeičiau ir leidau į aikštelę Donatas. Taip ir sakydamas, kad šiandien vėl ištrauks rungtynės ir taip ir turėjo būti, turėjo žaisti Viljamsas vėl ir džiaugiuos, kad jis vėl savo dievo ranką pakišo.